čia. Antroje vietoje besirikiuojantis Panevėžio Lietkabelis susitinka su Prienų Birštono Vytauto klubu. Mindaugas Lukauskis taip pat buvo pastebimas. Tose rungtynėse apie tai šiek tiek vėliau. Tomas Delininkaitis. Neįsiderintų dabar prieniškių puolimo mechanizmas. Medžianas kamuolį praranda. Tomas Delininkaitis. Vaikšto kamuolys iš rankų į rankas. Nereikia bumsėt. Tačiau Delininkaitį prižiūrėt. Tadas Klimavičius. Bravo. O vidutiniškai mesdami geriau nei kas trečią metimą. Tačiau šis mačas yra išimtis čia po krepšiu. Tačiau čia iš aukšto pick and roll'o dabar žaidžia Tomas Delininkaitis saldainiuką po krepšiu kišdamas. Bandydami žaisti aštriai ir veržtis iki galo. Skučo sudėtingas, bet rezultatyvus puskablis. Nei Kšištofas Lavrinovičius tikrai neparodė viso potencialo, kurį reikia viltis turi. Ir Medžianas Tarolis, Lorenzo Williamsas, Simas Galdikas, Tarolis iš pokrepšio. Williamsas. Simas Galdikas iš pokrepšio. Galingas kūnas. Du blokai iš eilės ir Valeikos ir Sauliaus Kulviečio. Kulvietis. Valeika iš viršaus. Turi Lietkabelio aukštaūgis Vytenis Lipkevičius įsiraito baudos aikštelėje. Klimavičius pasiruošęs eiti į aikštę. Rinkūnas. Valeika turi gintis labai labai švariai. Ta jaučia brolis. Be kamulio reikia žaist. Reikia mest. Nepataiko nieko Tomas Delininkaitis. Kulvietis. Galdikas į krepšį nežiūri, 5 sekundės, reikia mest. Leonavičius, iki galo, Gintaras Leonavičius. Kulvietis. Jo avantiūra, Valeika stovėdamas pasiima kamuolį. 20 sekundžių, Leonavičius. Agresyviai iki galo, pataiko Gintaras. Pas mus Lorenzo Williamsas. Medžianas iš toli, nepataiko. Lietkabelio Australas ir 69-63. Prienų Birštono Vytautas išnešė sveiką kailį iš Sidarenos.